Sveiki visi žiūrintys laidą Ekovizija. Mes tęsiame savo kelionę po Zarasų kraštą ir kviečiame pasidomėti, kaip Gražutės regioninio parko darbuotojai rūpinasi ežerų pakrantėmis. Gražutės regioninis parkas yra ežeringiausioje Lietuvos dalyje. Parke mėlynuoja bene gražiausios Lietuvoje Antalieptės marios. Yra iš viso per 70 vandens telkinių, nuo pačių mažiausių iki šešto pagal dydį Lietuvos ežero Luodžio. Didžiausias Lietuvoje benuotakinis Švento ežeras. Unikalus savo daugiamečiais vandens lygio sviravimais, smėlėtais paplūdimiais, didelė gyvūnų ir augalų įvairovė. Parkuose yra tam tikri rekreaciniai objektai, kuriuos mes prižiūrim. Ir pageidautina, kad žmonės ir lankytųsi tuose rekreaciniuose objektuose, tada mes galim lengviau sukontroliuoti atliekas paliktas. Kiekvieną pavasarį, aišku, po žiemos pirmos gėlės, kurios pražysta ir žiūklės, tai būna talka ir darbe, ir kviečiam ir mokyklas prisijungti, akciją darom, irgi darom visą savaitę, ne vieną dieną. Ir šiukšlių tikrai yra daug ir jas vežam. Aišku, dabar po depozito sistemos įvedimo sumažėjo plastiko butelių, bet atsiranda, mes randam lobius didesnius šiferio kalnai. Tad dar kartą primename Zarasų rajono gyventojams, kad pačiose Zarasuose statybininkų gatvė 11 veikia atliekų priėmimo ir laikino saugojimo aikštelė, į kurią vietos gyventojai gali nemokamai kasmet atvežti 200 kg asbesto turinčių atliekų, tiek pat kilogramų statybinių atliekų ar senų baldų. Lengviau kovoti yra su ne su pasekmėm, o su priežastim visą laiką. Ir mes su mokiniais stengiamės, dėl to ir mokinius įjungiam į tvarkymą, kad jie suprastų, kad jeigu jie išmes, tai jie ir patys ir surinks vėliau. Ir su saugusiais, aišku, sunkiau, ypatingai kaimo gyventojais, su jais sunkiau dirbti, bet stengiamės žmonės šviesti, kad šiukšlių į mišką nevežtų. Gražutės regioniniame parke lankosi turistai, keliaujantis dviračiais, pešiomis, norintys išbandyti vandens maršrutus, ar tiesiog ieškantis vietos stovyklavietei. Plaukiam ir pavasarį per upes irgi renkam šiukšlės, nes baidarininkai tikrai meta per bortą viską, ką atsiveža. Nors plaukti lengviau, kai vartoji šiukšlę, bet vis tiek žmonės galvoja, kad tai yra jau šiukšlė ir jas išmeta. Skirtingos regioninio parko stovyklavietės turi skirtingus šeimininkus. Štai pavyzdžiui, vakarinėje Luodžio ežero pakrantėje, prie Salako įrengtoje stovyklavietėje yra krepšinio aikštelė, smėlio paplūdimys, tualetai, pavėsinės, automobilių stovėjimo aikštelė. Šalia stovyklavietės Salako pažintinis takas. Todėl apsistoję čia gali ne tik pailsėti, bet ir susipažinti su Gražutės parko vertybėmis. Salako seniūnas, pavyzdžiui, šitoje vietoje Salako stovyklavietė yra įrengęs konteinerį ir tik tai sezono metu, aišku, tas konteineris būna, yra šiukšliadėžės ir čia šitą teritoriją būtent prižiūri Salako seniūnija, Salako pležą. Bet kitose irgi stovyklavietės yra konteineriai ir žmonės tikimės, kad tuos konteinerius meta šiukšlės, tai jeigu jie nesurenka, tada mes surenkam. Vasaros metu tikrai dažnai važiuojam į teritoriją ir renkam. O šiaip šiukšlės visas išveža Zarasų komunalininkas. Gražutės regioniniame parke yra įrengtos 5 didesnės ir keletas mažesnių stovyklavečių, kuriuose lankytojai gali statyti palapines. Tenai jas prižiūrim ir mes, kartu su seniūnais, yra viena miškininkų stovyklavietė ir tenai būna įrengtos ir pavėsinės, galima statyti palapinės ir stovyklauti galima tik įrengtose stovyklavietė. Laužavietė yra įrengta Salako, čia kur yra Salako stovyklavietė, yra ir vaikų žaidimo aikštelė ir šita stovyklavietė yra didžiausia. Jis yra prie miestelio, tai čia lankosi ne tik miestelio gyventojai, bet ir iš visos Lietuvos atvažiuoja. Deja, savo atliekas dažnai parko teritorijoje ne vietoje palieka ne tik vasarojantys lankytojai, bet ir žvejai prie ežerų atvykstantis tiek vasarą, tiek žiemą. Jie ant ledo palieka labai daug šiukšlių ir netgi yra taisyklės, kad jie turi 5 metrus aplink save viską surinkti, bet jie turbūt to nedaro, ne kiekvienas daro. Ir pavasarį ežeras išplauna visas tas šiukšlės į krantą ir mes jas tada surinkam. Ir tikrai ežero pakrantėse esam radę labai daug ko. Jau minėjome, kad Zarasų kraštas pagristai gali didžiuotis ežerų gausa, kurių priskaičiuojama per 300. Tad ir paplūdimių, kuriuose įrengta infrastruktūra, yra atliekų konteineriai, soliukai, persirengimo būdelės, yra nemažai. Turime 47 paplūdimius. Iš visų yra, visuose yra renkamos atliekos, tik didesnėse stovi konteineriai, o mažesnėse tiesiog peina seniūnijų darbuotojai, surenka į vieną vietą ir išvežamos atliekos. Pačiose didžiausiose yra ir rūšiavimo konteineriai. Vandens tyrimus atliekame 3 maudyklose, 2 Zarasuose ir 1 Dusetose. Pakalbėjome apie kasdienius darbus, kuriuos tenka atlikti regioninio parko darbuotojams sezono metu. O dabar keliaukime į Turmanto pagrindinę mokyklą, kurioje ugdoma 70 vaikų iki 10 klasės. Po vienu stogu čia telpa ir darželis, ir mokykla.
nes dėja vaikų, kaip ir visoje šalyje, kasmet ugdymo įstaigoje mažėja. Tačiau mokinti rūšiuoti atliekas, jas prikelti antram gyvenimui reikia. Tai ir daro šios mokyklos pedagogai kiekvieną dieną. Mes visą laiką kažką sugalvojam su vaikai, visą laiką, iš butelių, iš visokių, kasdien stengiamės padaryti kažką tokį stebuklingą, kad vaikam būtum įdomu labai. Pieštukinės, va taip, sugalvojam, kad mūsų pieštukam reikia tokis, stiklinis, kaip reikia, kaip pasipošt, galvojam, paimam spalvotą popieriuką, va taip, ir išeina labai gražu. Ir vaikai visą laiką naudoja, kasdien naudoja. Iš skalbimo miltelių taip pat, dėžučių visokių. Gal paprašot ir tėvelių, kad atneštų ten tų atliekų? Taip, ir tėveliai, ir buteliai visokie prašymą aštunkojai padarom labai gražus. Ir tėveliai neša, vaikam labai įdomu kažkas iš šito kitą padaryti žaislai. Kiekvienais mokslo metais Turmanto pagrindinėje mokykloje vyksta vaikų darbų parodos, kuriuose dažnai kaip pagrindinė žaliava būna panaudojamos antrinės atliekos. Tai mes sugalvojom planuotai šiemet kalėdinės dekoracijas padaryti, helovinų dekoracijas, visą tai ir padarėm. O kai ką darė dar šimtmečio atkūrimui, tai labai tokių darbelių padarėm ir džiaugiamės paskui. Mokytojas kūrybingos, jos iniciatyva parodo, vaikai dar prisijungia su savo idėjomis ir paskui, kai padaro, galvom, o, kaip įdomu, mes būtumėm tai gal išmetę. O čia jau vanojas darbelis ir jis reikalingas, kitus ir naudojam. Atliekos reikalingos darbams ir dekoracijoms sukurti renkamos įvairiais būdais. Pavyzdžiui, kai prireikia pakelių nuo sulčių, bendruomenė kreipiasi į valgyklos darbuotojas. Ir paskui iš jų gaminom nykštukus. Tai vaikai ten ir veidukus išpešė, įvairias emocijas išreiškia. O dar kas atnešė plastikinius butelius, kas surado? Ar dėžutės nuo konservų, nuo indelius, nuo grietinės, gali būti nuo skalbimo miltelių, senus laikraščius, senus dar atnešė mergaitės marškinėlius, padarė aprangą savo šokiai. Padarė tokias raudonas rankytės ir helovinui buvo atrodo tarsi kraujuota. Tai ir dar panaudojom ir senus šiukšlių maišus. Kai ką randam namuose, nereikalingo, ir jau tarsi reiks išmesti, o čia žiūrim, galim panaudoti. Laidos pabaigoje dar norime pristatyti Zarasų krašto gyventojų laukiančias naujienas. Nuo rugpjūčio mėnesio rajone įsigalioja dvinarė atliekų rinkliava. Ją administruos Utenos regiono atliekų tvarkymo centras. Gyventojams keisis tiek, kad reikės mokėti dvinarę rinkliavą, kurią sudarys pastovioji ir kintamoji dalis. Bus mokama pagal nekilnojamo turto paskirtį plotą. Ir mokėti nereikės sudarinėti jokių sutarčių. Nereikės niekur kreiptis, tiesiog kiekvienas nekilnojamo turto savininkas gaus sąskaitą, kurioje bus nurodyta pastovioji ir kintamoji dalis ir nurodyta, kur tą įmoką galima sumokėti. Pastovėje dalį privalės mokėti visi nekilnojamo turto objektų savininkai Zarasų rajono savivaldybės teritorijoje, o kintamąją tie, kurie naudojasi atliekų tvarkymo ir surinkimo sistema. Nekilnojamojo turto objektų rūšių sąrašas yra patvirtintas aplinkos ministro įsakymu. Jų yra per 20. Tad kintamoji atliekų rinkliavos dalis priklausys nuo to objekto rūšiai tenkančios atliekų kiekio normos. Nors ateityje planuojama pereiti prie apmokėjimo už sutvarkytų atliekų faktinį kiekį. Besąlygiškai atliekų turėtojų padaugės, kadangi daugėja apmokestinamų objektų skaičius ir atitinkamai padaugės atliekų, nes atliekų turėtojai norės, aš manau, atsikratyti atliekomis civilizuotai per komunalinių atliekų surinkėją. Jeigu pagal apmokestinam nekilnojamo turto objektų savininkus, tai Zarasų regione jų yra virš 13 tūkstančių. Kadangi krašte nemažai nekilnojamojo turto savininkų čia turi įsigiję sodybas, kuriuose praleidžia savaitgalius ir atostogas, jiems aktualu žinoti, kaip reikės mokėti už atliekų tvarkymo paslaugas. Yra numatyta galimybė deklaruoti, sakykime, jeigu nesinaudoja turtu, nekilnojamo turto, tai kintamas dalies nemokėti. Tam jis turės, yra tam tikra tvarka, kada yra nuo ketvirčio laikotarpis iki metų ir jeigu nesinaudoja nekilnojamojo turtu, jis kintamas dalies, aišku, galės nemokėti. Kelionę Zarasų krašte jau baigėme, o šią, kaip ir visas kitas mūsų laidas, galite rasti Facebook paskyroje. Na, o kitą savaitę lankysimės Rokiškyje. Tad likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą sekmadienį. Iki!